Paskutiniai daiktai. Labas. Šiandien video bus truputį kitoks. Noriu jums parodyti šiek tiek povandeninio pasaulio. Gan nemažai metų nardau, tai žinau apylinkės. Turėčiau ką papasakoti šitą temą. Nardymas užima man gan didelę dalį gyvenimą. Tai yra ne tik hobis man, bet ir didelė aistra. Kiekvieną rudenį mes važiuojam su kompanija kitų narų į Hitrą, netoli Trondheimo. Hitra yra sala. Hitra ir Frøya. Ten praleidžiam 2 savaitės ir kiekvieną dieną nardom. 6-8 valandas vandenį. Na, o šiandien matomumą nesitikiu gerą, nes saulės nėra, apsiniaukę, turbūt bus tamsu, pamatysim. Ir man labai įdomu, ką aš ten rasiu, nes senai ten buvau. Būtent šis tiltas nėra labai gilus, apie 15 metrų giliausiai vietai. Atvažiavau valandą iki potvinio, tada srovė aprimsta ir galiu ramiai panardyti. Tai jeigu įdomu, varom kartu. Pagaliau prasibraukiau per žolės, iki tilto maždaug yra apie 100 metrų ir aš jau prie jo. Tiltas iš viso turi 8 kolonas ir kiekvieną iš jų šiandien patikrinsiu. Kiek pamenu, prie pirmųjų kolonų niekada nieko nerasdavau, šį kartą irgi nieko neradau, nes jos negilios. Čia matote pirmą koloną, o dabar aš prie antros kolonos. Ji truputį gilesnė, bet taip pat nieko gero. Na, o čia jau 3 kolona, truputį giliau, bet vis dar nepakankamai. Čia jau 4 kolona, tilto vidurys, giliausia vieta. Dar keletas nerimų giliausiai vietoj. Ir štai menkė. Gerai, kad aš šiandien atvažiavau tik tais filmuoti.
Išgirdau, kaip atplaukė kateris ir išnerinėjo palei koloną, kad neužplauktų ant galvos. Kadangi laikiausi arčiau kolonos, štai kas užsikabina. Ir patį pagavo kaip žuvį. Kolonos jau į pabaigą. Čia, man atrodo, gal 5 ar 6. Ir štai tik pažiūrėkit, kas čia daras. Niekad nepraleidžiu progos pasiplaukit kartu su tom smulkiom žuvelėm. Įdomu pasižiūrėti, kaip jos minta planktonu. Čia šitoj vietoj pamačiau 2 didelės žuvis, jos įplaukė į akmenis, tai nusprendžiau nebešauti. O papasakosiu, kodėl išlipęs ant kranto. Nardymas į pabaigą, nusprendžiau pasiimti vieną šviežią žuvį. Šitą visai nieko, bet aš jau ant savo valtelės, srovė pasikeitė į kitą pusę, taip kad laikas namo.
Ar patiko pasakėlės iš vandenyno dugno. Taip, aš jau krante. Potvynis pasiekė aukščiausią tašką ir srovė pradėjo nešti atgal į vandenyną. Kai ateina atoslūgis, žuvis nustoja maitintis, ar bent jau apstoja maitintis ir man ten nebėra ką veikti. Ir šiaip tos žuvies šiandien ne per daugiausia buvo, viską patys matėt, buvo keletas progų nušauti žuvį, bet vieną progą atmečiau, nes harpūnas mano šitas minkštas, užsukamas, keičiamas angalis salvimara, tai jeigu būčiau pataikęs į akmenį, tiesiog reikėtų išmesti harpūną ir viskas, angalį. Tai nenorėjau gadinti, o kitą progą tiesiog pats prašoviau, nes vienai detaliai pamiršau paimti tvirtinimą, prisukimą. Tai kamera mano, toj parodysiu. Kamera mano, dabar aš su ją filmuoju, bet va taip buvo. Jeigu aš noriu filmuoti YouTube'iniu formatu, man reikėjo šautuvą laikyti va taip. Žodžiu, turėjau šautuvą laikyti kaip gangsteris. Ir ko pasiekoje aš ir prašoviau tą žuvį. Nepatogu buvo nusitaikyti ir prašoviau, bet ir gerai. Jeigu patiko šitokio formato turinys, paspausk like, subscribe, bus daugiau. O dabar renkuosi daiktus, nešu į mašiną ir viskas. Važiuosiu namo. Ačiū, kad žiūrėjai. Viso. Ate.